Sveiki. Šiandieną turime gruodžio 10 dieną. Dabar kažkur apie 11 valandų. 10.37 išleidau pateles. Apsiniaukė, vanagų nesimato. Sekmadienis, turiu laiko. Pasaugoti. Šiandieną pašalę minus 3. Sniego praktiškai nėra, šiek tiek smulkiai pasnygo nesenai. Na, o aš nutariau truputį pasikrapštyties balandinę. Atsinešiau kopėtėlės, pamatuosiu, gal prisuksiu porą burselių. Tuo pačiu pasaugosiu paukščius. Turiu tokį švilpuką, jeigu vanagas. Bandysiu baidyti. Tai šitos jau sulindo. Patelės. Taip, dabar 11.07, pusę valandos skraido, kurie skraido, kai kurie leidžiasi po truputį. Štai. Ryte šiek tiek daviau lesti, dar du kartus lesinu. Patinukai burkuoja, girdisi. Šabo. Šita beržinė turi verpetą krūtiniai. Vadinu, aš ją šabo.
Taip, stovėti šaltoką, einu, einu dirbti, ta tiek apie balandžius. Iki kitų susitikimų. Gediminas Bagaslaviškis.